O žiūrėkit, mes kažkiek tai irgi kalbėjom, va tas Sigelsodaičių reikalai. Nu, pasižiūri, arba ten aš dabar pasižiūrėjau, ten viena iš Landsbergienės Austėjos sesuo, jos irgi ten, nu, atrodo, kad pinigai žyra iš kažkur tai į tuos visus reikalus. Bet iš kur tie pinigai, va, pavyzdžiui, nu, ten tokių keistų žmonių visokiausių, ten tarpusavyje, ten bunkė, zvonkė, dar, nu, ta prasme, visa ta toksai bomondas lietuviškas, kur ten sukasi kažkokie tai pinigai. Ir va, tu žiūri juos, nu, kaip pas tave ten tie 5 milijonai ir 10 milijonų per metus atsirado? Jūs, va, nu, jums atrodo, va, tos istorijos patikimai, neki pat, pavyzdžiui, aš iki šiol galvoju, Sigel, nu, kainai iš to, kad Instagramas, jūs man jau sakėt vienas iki, kad jo, čia galima šitaip. Iš kosmetikų, kurias jinai per asmeninę žinutės jai užsakinėjo pačioj metų pradžioj, pabaigoje jinai turi 5 milijonus. Ar čia fiziškai įmanoma taip? Vat kažkokios tai pasakos tokios pasakojamas mums. Ir Lietuva labai panaši tokia didžiulė pinigų plovykla, jeigu žvelgti tokiom akim paprastom. Mano manimu, Sigel atvejas tai išties šiek tiek unikalus lyginant su kitom influenceriam. Tai tikrai daugiau uždirba negu didžioji dalis visų likusių, bet matyt pataikė laiku į pasiūlyti produktus mūsų vargingai rinkai. Taigi, nu, taip patiko. Taip. Kokius produktus ir kiek čia yra tų, kurios galėjo nusipirkti? Nu, yra. Aš žinau iš kitų pavyzdžių, tokių pavyzdžių yra labai dabar populiaru. Ir net mokesčių inspekcija pradėjo gaudyti, kada live video metu, ypač oriuose turbūt, ar dar ten kažkuo, įvairių live transliuoja, kada matuojasi vietoj ir pardavinėja visokius drabužėlius live. Kažkaip man visą tai atrodė irgi, nu, kažkaip nesąmonė, bet kai atsirado pažįstamų, kurių žmonos užsiminėjo tom ir sako, kad per vieną live užsidirba 20 tūkstančių, nu tai tada pradė galvot, ar čia atmeluoja. Ar kur čia jie šitą daro? Ar čia yra, mes tiesiog, aš tai atsimenu tokias paprastas schemas, kur jau aš mačiau kontraktą, dvigubi kontraktai. Va čia yra tau futbolistas, kuris kontraktas, kuris ateina jam pinigai, ne, tikra kaina, o čia yra jau kaip jam, jau vienu žodžiu, kaip jau jisai ten parodytas, o skirtumas yra, nueina tam, kuris, nu, moka tą pinigą, nu, išplauti pinigai ir tiek. Bet tai tokios schemos jos, tu žinai, bet kai čia vat, visas tas aprašoma kaip aukštuomenės gyvenimas finale, tai kažkaip tai labai, vat, labai primena pelenės visokios. Nebejoju, jų schemų, ypač visokios automobilizmo srityje, kada rėmimai būna teikiniai, kad pinigai suvaikšto atgal, norint nuslėpti mokesčių. Aišku, LRT šito užsiminėjo ir vieną labai garsį vedėją. Tai yra visko, bet kaip ir sakau, to technologijos atnešė šiek tiek kitokį pasaulį mums, kada turint tam tikrą kiekį followerių, žiūrėtojų, kurie nuoširdžiai, tarkim, žiūri ir žavėsi tavimi, jie iš tikrųjų gali būti visai neblogas pragyvenimo šaltinis. Mūsų rinka, palyginus, iš tikrųjų lietuviškai yra maža. Labai maža. Aš apie tai ir kalbu, kad čia, nu, čia yra tikrai maža rinka. Užtenka, ypač užsienį, tai, nu, kai kurių influencerių vienas instagraminis postas kainuoja 100 tūkstančių. Tai taip, kada tu apeliuoji 100 milijonų, tai tada tai tavo 100 tūkstančių. Bet čia yra kalba apie, ne, ten, nu, tikrai kuklius kiekius. Ja, bet čia kuklus kiekis, jeigu net iš mikroinfluencerių, jeigu mėnesinė alga gaunasi iš visokių produktų rodymų ir gražių storių darimo galekę užsidirbi 10-20 tūkstančių, tai nemanau, kad tai yra blogai, tai tikrai jie neblogai gyvena. Tai, nu, sunku, aišku, patikėti tuom, bet yra kas iš tikrųjų iš to uždirbinėje. Ir jūs pažįstat tokių žmonių? Taip, pažįstu nemažai. Sakau, pažįstu, kur net nepanašu influencerį, pažįstu, kur tiesiog
kudurininius drabužius pardavinėja ir ten po kelis eurus pardavinėja. Taip, sugeba užsidirbti daug, tai, bet, nu, taip jau yra. Aha. Tai čia toksai tas Vintedo antrinė rinka gaunasi. O apie pirminę rinką, jūs atsimenat, vat, pavyzdžiui, tokį dalyką man Margarita Starkevičiūtė visai neseniai priminė, jūs Vintedą paminėjot, aš norėjau iš karto paklausti, kaip jie pardavė tiesiog savo duomenis, va čia vėl duomenų, kai duomenis jie Šimonytės kampanijai atidavė, savo vartotojų duomenis. O čia va, koks čia biznis? Duomenys yra prekė ir be abejo, duomenų prekyba vyksta visą laiką už uždarų durų. Ir ten įvairūs kontraktai galimi. Tai jeigu kažkokią tai paslaugą teikia kažkoks servisas nemokamai, reikia manyti, kad tai nėra iki galo nemokamai. Tai reiškia kažkur kažkaip žmonės uždirba pinigus. O vienas standartinių uždirbimo mechanizmų, tai yra paskui parduoti duomenis kažkam kitam arba dalintis, keistis duomenimis, kad plėsti savo auditoriją ir panašiai įvairiai būna. Tai, kad duomenys yra prekė, tai niekam turbūt jau nuostabos nebekelia. Bet tai gerai, o ką galėjo nusipirkti Šimonytė, vat, politinėje rinkoje, ką galėjo nusipirkti, nupirkdama, gaudama va, tos duomenis iš Vintedo? Iš padėvėtų rūbų tokios mainų platformos pardavimo, kuri tipo nieko neima už tai, kad tu ten. Mes tik galim iš tikro duomenis nusipirko, ar tik tai e-mailus, vardus, pavardes, ar kažką ir daugiau, ar adresus, ar net ir kokius, pavyzdžiui, tarkim, pirkinių istoriją krepšelio, arba išleidžiamų pinigų kiekį, ar daug ką galėjo parduoti, tarkim, kaip informaciją. Ir tikrai neblogai statistiniais duomenimis mokančiai manipuliuoti organizacijai įvairūs duomenys turi didžiulę naudą, nes susegmentuoti įvairius žmonės pagal jų išleidžiamą krepšelį, pagal, tarkim, net lytį, pagal išleidžiamą kategoriją, tarkim, prekiams, galbūt dalis išleidžia ten drabužiams, kita dalis ten kažkokiems kitiems buitiniams reikmenėms ir panašiai. Tai juos galima susegmentuoti į atskiras grupės ir įvairiais reklaminiais pranešimais targetinti, kitaip tariant, leisti tam tikras reklamas, kurios jiems pasirodys įdomios ir taip laimėti jų palankumą. Palankumas gali būti ir balsas, ir registracija kažkur tai, ir tiesiog turbūt karmos taškas, nu, grubiai, ypač politikoje, kai norisi pasirodyti gerame įvaizdyje, kad paskui gauti kažkokį tai balsą, tai įvairioms grupėms galima siųsti tikrai tikslingus pranešimus ir formuoti nuomonę apie save. Tai jeigu turi tokius duomenis, tu gali padaryti daug, mokėdamas jais pasinaudoti. Dar vieną dalyką norėjau paklausti, bet porą dalykų. Žiūrėkit. Jūs trolinat visą laiką tą sisteminę žiniasklaidą, jau visai neseniai ten įdėjote, kaip jie apie sveiką gyvenseną, kas tave nužudys ir kraujospūdį kelia. Tai nuo kūdikėlių, kuriems kraujospūdį, kaip ten kelia klimato kaita, iki ten močiučių, kurios kažko tai, nu vienu žodžiu, ten visokiausių patarimų galima gauti. Ir jūs gavote LRT tokį apdovanojimą. Asmeninį tyrimą apie 77, čia nepirkta, ne? Čia tokia reklama buvo jūsų tam, tų 77 to tinklo. Ir ten pasakyta, kad va, žiūrėkit, jisai galimai jama pinigus iš Uspaskicho ir taip toliau. Tai jie pataikė į dešimtuką, jie taip, čia Uspaskicho reikalas tas jūsų projektas. Na, yra decentralizuota autonominė organizacija, kiekvienas žmogus gali aukoti pinigus kodo padarymui, platformos padarymui. Be abejo, yra paukoję, paminėti dėja kažkodėl du žmonės, nors jų yra daug. Tai iš esmės visų laurų suteikimas Uspaskichui ar netgi priskiriamas man, tai
Blažytėjai poniai ir Uspaskichai ir vat jūs ten trise kažkaip tai jie. Neblogi laurai, nu, jie taip įsivaizduoja, turbūt gal ir gerai. O tai, šiaip... va taip jūs va tie dalykai, atsiprašau, nutraukiau, nugazdina ar paskatina toliau veikti? Kaip jūs reaguojat į tokius va, išpolius? Aš visą tai vertinu, kad matyt, jeigu jau tyria, rašo ir linksniuoja, tai matyt, pradėjo skaudėti, tai, tai gal smagu? Ir gerai. Smagu. Dar vienas dalykas, kai tokią naujieną jūs pasidalinote dėl tos lygos X ir naujos tos pandemijos nuojautos. Apie ten kalba apie kažkokį nežinomai lygai, kažkokia tai kūriamas naujas ten tas vaistas. Kaip jūs suprantat va šitą? Prognozuojat ateitį kaip nors? Bus dar vienas sukrėtimas, tai čia karas baigsis, čia kaip reikia suprasti? Nu, net reikia spėlioti, dar prieš kelis metus visas buvo išdėliotas timeline'as iki 30 metų, kaip čia bandys pavergti žmoniją įvairiais dalykais, tai lyga suplanuota turbūt dar ne viena. Kaip jam pasiseks apgaudinėti žmonės vėl savo įvairiais reklaminiais triukais, pijarinimais pačios lygos ir visa kita. Pirmas, kaip vertinti, ar jiems pavyko pats pirmas toks iššūkis, manau, pavyko neblogai, ar žmonių daug atsimerkė, manau, per mažai. Yra tikrai didelė grupė susigaudžiusi, kad tai visa galėtų būti manipuliacija, bet yra dar didesnė žmonių grupė, kuriai jaučiasi išgelbėti. Kurie bet ką padarys, kad tik tai atrodytų, kurie tiki bet ko, ką pasakys televizorius, LRT ar PR-iniai influenceriai. Tai jie turbūt bet kokį produktą suvartos, kad tik tai jiems lieps bet ką padarys dėl savo. Ir aišku, yra trečia grupė žmonių, kurie tiesiog tyli ir nesako savo nuomonės, nesako savo pozicijos, vien dėl to, kad jie gali būti pažeidžiami. Tai turbūt šita dalis yra didžiausia, nes yra daugybė žmonių, kuriems pasakyti savo poziciją, gali kainuoti jų darbo vietą, gali kainuoti jų reputaciją, ypač šiais laikais, kada žmonės taip smarkiai suskaldyti, kada nedaug dėjo pasakysi, kad čia nesiskiepinai, tai tapsi Kremliaus statytiniu, ir kada Putinas tave maitina, nu čia sujungia absoliučiai nesamoningus dalykus. Ir padaro taip, kaip nu, vieną krūvą žmonių. Tai labai gaila, kad taip yra ir kad taip žmonės suskaldyti. Tikiuosi, kad atsiras jėgos, kurios žmonės pradės apjunginėti, o neskaldyti.